Treneri, kokias nuotaikos prieš rytdienos mačą? Nuotaikos kokias. Malonu, kad jau prisiartina sezono pabaiga ir prasideda tikrai gydymai. Konkrečiai, taip kad federacijos nori Sutinkat, kad gavo atsaliginai silpniausią varžovą? Na, nepavadinčiau silpniausias, vien todėl, kad prasimušti ketvertą keliainį pavyko, o matot, šiuo metu su klubu situacija panašiai, sakysim, man net į mūsų rungtynės su Šiauliais, į man pažalbinį žaidint LPL'e BDL, sakysim, jėgos apsirygimo, dar dėl vienokio ar kitokio priežasčių ir aš nemanau, kad mūsų varžovas yra silpniausias. Mes ruošėmės žaisti pirmą jėgą ir svarbu, koks tas miestas pasidėjo. Aš jau dėjai, pasakyčiau, su mumi žaidė labai puikiai ir tikrai turėjom rimtų problemų, po pasiekojo pralaimėjo. Aišku, Šiauliai visą tame žaidžia pakeliai, tik dėlį tikrai buvo 20-kose. Ir paliko labai gerą įspūdį. Žalgiris šiuo metu turi šiokių tokių problemų, sakysi, vidaus problemų ir rezultatai nėra kažkokį stebinantys, bet jie nepralaimė, jie kaunasi. Ir aš manau, finalas yra visiems finalas ir visi sugebė susikaupti, taip kad turėtų ketvertas būti įdomus. Na, matot, jeigu mums pavyktų papulti finalą ir Žalgiriui pavyktų, vėlgi tos rungtynės yra daugiau ne krepšinės, kiek psichologija. Kaunas Vilnius, Žalgiris rinkas ir aš manau, kad bus įtemptas finalas, jeigu jisai bus tarp mūsų dviejų komandų, nes mums dar reikia pakrytamas. O šiaip, na taip, vieną dieną žaidžia geriau, kitą dieną prasčiau. Tačiau net tikrai Žalgiris turi problemų. Na, nesiruošia, mes galvojom kaip ir ruošti Žalgirį, bet po gero, sakysim, paskutinių karių Šiaulių rungtynių sudėjom, kad turėtume ruoštis tiesiog į Žalgirį, taip kad mes dabar Žalgirį nesiruošia. Mes žinom, ką jie daro, mes žinom jų derinius, bet mažančios treniruoti Žalgirį dar ne. Apsunkina. Iš vienos pusės, gal sakysim, patiems žalgiriečiams nėra gerai, nes keičiasi kažkokios filosofijos keičiasi. Iš kitos pusės ir mums nėra gerai, nes mes nežinom, ką, kaip naujas treneris, kaip norės žaisti. Mes tai žaidės, taip kad, sakysim, labai situacija neprasmiškai, negaliu pasakyti, gerai ar problemai. Bet vis tiek mes matęs, kaip nuožiu, mes mokame ruoštis, mes ruoštis pilną jėgą. Na, o kaip bus žiūrėsim, jeigu susitiksim. Bendravom su kuriuo nors Na, bendravom su visais treneriai. Šiaip, gal sakyčiau, artimiau bendravom su Gintaru Krapiku, su Ramūnu Vytautu, su Maskoliniu šiuo metu. Nebendravom, o šiaip ir su Antanu bendravom. Mes treneriai problemų neturim. Tai jūs su Nevėžiu žaidėjai tris kartus visos pergalės, bet ką rytoj tiesiog akcentavote, į ką kreipti dėmesį? Na, dar konkrečiai nekalbėjom apie Nevėžį, vien todėl, kad vakarę šiandien darysim mūsų treniruotę žaidybinę, būtent Nevėžiui šiandien reitingai yra pamėtymas. Akcentuosim, ką reikia žaisti. Aš visų pirma, kad mūsų krepšinė galo stipresnių, bet vėlgi yra susikaupimas, vėlgi yra gynybos vės prieš vieną, na, paskui seka, aišku, komandinės galvos, mes žinom, Nevėžio derinį, žinom, ką jie nori, bet visi kauti. Sakysim, paskutinės rungtynės su Klaipėda mums pavyko neblogai, ne todėl, kad laimėjom didelių taškų skirtumų, bet kad neblogai didelės ir to pasigėdau rungtynėse su Šiauliais, kadangi žaidėjai pagalvojo, kad galime meistrą uždėsim meistrų, tas nevyko. Šiauliai Polime žaidė kur kas sėkmingiau, nors nesakyčiau, kad mes teigom Polime, vis tik įmėdėm šimtą kažkų, bet vis tik manau, kad tas raktas pergalė yra gynybė. Šiauliai
Jo, mes neturim problemų su savo žaidėjais, visi mes galim. Bent jau aš kaip informuotas, kad turėjau sužaisti 5 rungtynes valančių, nes galėtų žaisti taurėje ir visi daro.